97 ir 8. Radijo stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radijo stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, radijo stoties RS2 klausytojai. Radijo virtuvėje šiandien susitinka įprastinė valgytojų ir plepėtojų trijulė. Aš Juratė, Edgaras ir Genadijus. Labą dieną. Sveiki. Taigi, pirmam patiekalui šiandien siūlau lazaniją. Jos receptą Lietuvą atvežė Žygimanto Senojo žmona Italė Bonasforsa, o ne animacinis katinas Garfieldas. Ir parinkau šį patiekalą dėl gražaus lietuviško atitikmens pavadinimo lakštinių apkepas. Tiesa, skryliai, kurie dar vadinami lazankiam, Lietuvai gerai žinomas valgis ir dar toks ginčas, ar ne, ar čia Bonasforsa, ar lietuviai tas lazankės įtaisė pasauliui. Ir iš tiesų, o pirmoji mūsų ta pokalbė tema netokia smagi ir skani, tai augant įtampa prie Ukrainos sienos, kur sutelktos Rusijos pajėgos. O vietoje antro patiekalo siūlau išgerti raminančio žolelių arbatos, tai kad netrodytų taip skurdžiai ir skupai, tai paskanausim orinukais. Čia vėlgi rinkau pavadinimą lietuvišką, jeigu nežinot, orinukas tai morenginis sausainis. Atsiprašau Arūno, kuris trečiadienis desertais vaišina, kad įsibrovėjau jo teritoriją. Mes galim paragauti. Jo teritoriją, bet tiesiog ieškojau gražių lietuviškų patiekalų pavadinimų. Vėlgi. Ir panaši tokia ir mūsų antra pokalbė tema tokia orinė. Tai kiek mūsų tų gyventojų Šiauliuose ir kam nuo to geriau ar blogiau? Ar ne, bet žinoma, laidą turėjom pradėti nuo Eurovizijos reikalų, nes jinai tokia, mums atrodo, pasirodo svarbesnė ta tema negu olimpiados rezultatai. Kaip jūs galvojat, ar čia... Aš tai nežiūrėjau, iš tikrųjų. Aš tai irgi nežiūrėjau, tik tiek komentaruose supratau skaitydamas, kad vieni labai džiaugiasi, kad Monika Liu laimėjo ir dainuos lietuviškai, nes paskutinė Eurovizijos nugalėtojai dainuodavo savo nacionalinę kalbą, na, o kiti labai nuliūdė, kad laimėjo Monika. Kiekvienais metais tas pats. Tai tas pats, ar ne? Norėjo tos su ragais, nu, gal ragočiai geriau dainu. Kaip Marijonas Mikutavičius socialiniuose tinkluose parašė, skaldo tautą Landsbergį, skaldom aš ir tu galimybių pasas, Monika ir Liu. Tai žodžiu, tai tas susiskaldimas panašu ne tik tais Eurovizijoje, bet ir dėl vasario 16-osios šventimo išvakarės, ar ne, tos kalbos eina, kad yra vis minimos tos dvi Lietuvos ir pasirodo nori vasario 16-ąją dieną minėti skirtingai, kaip jūs aš tai pastebėjimą vieną, kad va čia labai buvo šeimų maršas pamatęs kanadietišką pavyzdį su sunkvežimiais bandė suorganizuoti irgi sunkvežimių paradą Vilniuje. Tai kiek suprantu, atvažiavo 5 šaranai, jo. Tai manot, kad ta vasario 16-oji bus rami, sutelkta, be jokių kažkokių iššūkių? Ne, tai galbūt ir bus, bet aš galvoju, kad aš kiek suprantu, Tapinas irgi organizuoja žmonės, kurie ateis galbūt pasiklausyti prie balkonėlio, na, gal ir neįvykstant kažkokių tai didelių riaušių ar ten muštinių, bet, na, visuose miestuose vėl tradicinės šventės ir tikrai gal nebus, nebedarys taip, kaip darė čia sausio 13-ą, kad reiškia, išėjo su tribūna į gatvę Seimo ir vyriausybė vadovybė Lietuvos, tai galbūt tikrai šį kartą praeis sklandžiau ir tai yra tautos šventė ir tai tikrai nereikėtų rodyti šiandien tuose šventėse savo kažkokių tai va to susiskaidimo. Bet aš kiek pamenu, aš nežinau, kiek aš šių metų važiuoju vis į vėliavos pakelimą vasario 16-ąją, tai ir Šiauliuose ateina, vienas dalykas, ten ateina kažkokios partijos būna, ten komitetai dar kažkas, kurie būna po savo vėliavą ir pamenu prieš kokius gal, nežinau, 10-15 metų, tai ateidavo ir Murza ten su savo tais. Jo, ateidavo, kaip čia, bet tai jie pastovėdavo, jie ne... Bet ten būdavo, pašūkaudavo, nacija, darbas, nu taip, pažiūri, kaip nu, žmonės... Ne, nu tai čia ir yra, ko gero, yra ta demokratijos, ta išraiška, kad gali visi dalyvauti ir tai nereiktų... Tai, žodžiu, ta vasario 16 svarbi ir reikšminga mums visiems. O po muzikinės pertraukėlės sugrįšim prie mūsų pirmojo patiekalo. 97 ir 8 FM. Čia RS2.
Šiaulių radijas visiems mąstantiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Čia radijo virtuvėje, kurie susirinkė virtuvės politikuotojai. Aš Jūratė, Edgaras ir Genadijus. Valgom lazaniją ir kalbamės apie augančią įtampą karo grėsmę. Ir rusų pajėgos prie Ukrainos sienos tebetelkiamos įtampą auga. Ar tai tyla prieš audrą, paliaubos, kol vyksta olimpiada, ar nieko taip ir neįvyks, kaip jūs manote? Aš tai bent grįžtant į 2008 metus, kai vyko konfliktas Rusija su Gruzija, tai buvo per Pekino olimpiadą. Taip. Dabar olimpiada Pekine irgi. Tai tikimybė, kad įvyks konfliktas, tai aš galvoju, jei ne rytoj, poryt, o na, jeigu šią savaitę neįvyks, tai tada tikriausia, ko gero, ir nebeįvyks. Bet pagal tą įtampą, ką dabar matai viešoje dviejai, kai net lėktuvas jau skrisdamas Olandijos avialinijų leidžiasi Kišeniove, Moldovoje nebeskrenda iki Kijevo, tai reiškia, kažkokių tai signalų yra, na, matysim, 2-3 dienos ir viskas paaiškės, aišku, sąlygos gal nėra pačios geriausios dabar, nes vakar rodo, kai jau su traktoriais reikia karinę techniką iš purvino traukti, nu tai, aišku... Aš tai netikiu iš tikrųjų, kad kažkas karšto gali įvykti. Man tik klausimas, o kodėl dabar būtent, kodėl šiuo metu, kodėl per tas 2-3 dienas, kaip jūs sakai, tai neugi čia taikosi prie olimpiados visą laiką. Man atrodo, aš tik pajokavau. Jo, tai aš suprantu, tai aš įtampas, aš įsivaizduoju, Kremlius laiko įtampą, bando laikyti įtampą, o tai įtampa tęsis, žinot, kol bus tokia didelė naftos kaina, kai tik naftos kaina pradės kristi, visas įtampas dings. Mano nuomonė dar, kad vis dėlto tas, reiškia, vyriausybinių jėgų iš vienos, iš kitos pusės tarimos įslaksimas kažkokiu rezultatu duoda. Mes nežinom tikrai tos pilnos informacijos, bet ko gero, kažkokie susitarimai tikriausia bus. Ir man atrodo, kad Ukrainos įstojimas į NATO tolsta ir jis tikrai nebus greitas, bet mane kitaip, tai vat, žiūrint tą situaciją, pačių ukrainiečių Zelenskio pozicija, na, jis tikrai pasiruošęs tam karui ir ko gero tik tiek gaila, kad kovos slavai su slavais, kaip vat, su Edgaru kalbėjom, tai pilietinis karas tikriausia čia. Nu, netoli to, žinoma, bet kaip bebūtų, vis tik tai čia yra skirtingos dvi tautos, ukrainiečiai ir rusai, tai nebus taip, kaip teoriškai žiūrint pagal apibrėžimą pilietinis karas. Kiek mišrių šeimų, Taip, ir kad jie kalba beveik panašia kalba, daug kas, žinoma, rytiniai pusė Ukrainos ir kalba rusiškai, bet dabar Ukraina, man teko čia prieš savaitę gerą kalbėti su baltarusiais, tai jie labai nusivylė yra, kad baltarusų kalba net nėra dėstoma mokyklose. Ir viskas perinant rusų kalbos, o ukrainiečiai pasuko kitą kryptimį, jie kaip tik vat stengiasi, kaip ta yra, dabar bijau pamėluoti žodį, tai tak to nesakysiu, gal tai kalba ukrainietiškai ir visur vat ragina, kad yra viena kalba, ukrainiečių kalba. Tai aš įsivaizduoju, jie vat pabrėžia savo tą nacionališkumą, kas yra labai gerai, kad bet, yra aiškia takoskera tarp jo, Rusijos ir Ukrainos. Man teko prieš 2 metus būti Kremenčiukė. Kremenčiukas miestas yra pačioje Ukraino viduryje, Dniepro kranto, tikrai gražus senas miestas ir va, daug teko kalbėti su žmonėm ir ten toks va, pasiskirstimas 50-50, kurie palaiko Ukrainą ir 50, kurie palaiko Rusiją. Tai va tokiam mieste, tai, bet tai tikrai yra sudėtinga ir kalba ir rusiškai, ir ukrainietiškai, kas, bet sakau, čia, nu, ir užtat aš suprantu, kad Dniepras ko gero ir bus ta linija, kuris skiria Ukrainą į dvi dalis, rytų Ukrainą ir vakarų Ukrainą. Tai aš suprantu, kad sutinkam, kad tokiai esant dideliai įtampai gali kilti dėl įvairių provokacijų, ar ne, karas, ar ne, gal karo per garsiai įvardinti. Aš nežinau, dabar karas vyksta. Ne, man tai patiko Edgaro aną kartą pasakyti žodžiai, kad čia saliami principas. Nu, vis tiek jie tikrai pabandys atsiriekti tą Donecko sritį gal šiuo metu, Mariupolį gal paimt, kad turėt prieimą, nu ir tuo galbūt ir baigsis. Kitas dalykas, na, vis dėlto mūsų vakariečiai partneriai visą laiką aiškina sankcijom, pažiūrėkit Bideną, bus labai baisios sankcijos, jūs gailėsitės. Nu, man atrodo, Putinas išbandys, pažiūrėkite, kokios tos baisios, kokios tos sankcijos, dėl kurių jūs gali gailėti. Ir kiek ta Europa turi tą stuburą, kiek tvirta ar ne tame. Taip, tai čia. O kaip toj šviesoj tų
tų įtampų grėsmių šviesoje atrodo Lietuvos toks svarstymas diskusijos dėl privalomos karinės tarnybos. Kaip jums atrodo, dabar kol kas tik tais pradėta diskusija, bet... Moterims privalomos, taip. Ir apskritai privalomos tarnybos. Tai dabar vyksta. Taip, moterim, bet ir kalbama ir apie yra variantų, ir apie profesionalią armiją. Yra dabar pradėtos diskusijos. Kaip jūs ten tai vertinate? Aš tai galvočiau, man tai Izraelio pavyzdys, kuris gyvena na, visą laiką šalia palestiniečių ir turi tą... Apskritai, laiką, apsuptas priešų. Apsuptas priešų ir jie turi, nu, žmogus jaunas, tarp kitko, aišku, kiek jų bus tinkama. Dabar kita problema bus, kiek jų fizinis pasirengimas yra, kad jis galėtų tapti kariu. Tai čia bus didžiausia problema, ko gero. Tai aš galvočiau, kad tas karinis mokymas, tai tikrai jaunam žmogui nėra blogai suprasti, kas tai yra, apie ką tai kalbama yra. Nes, na, tik tais iš filmų mato arba iš kompiuterinių žaidimų ten kokie kontrastraiką žaisdami, nu tai pabandyti ten gan neilgą, galima nebūtinai imti, ten į armiją yra tam tikros stovyklos gali būti, nu tų būdų, bet kad jaunojo kario kažkokį tai praeiti kursą, tai manyčiau nėra blogai. Taip, mogai. Aš būčiau visiškai už ir moterį, kad moteris merginos irgi tą patį padarytų, kaip sakė Genadijus, kaip Izraelį. O nemanant, kad visų pirma turėtų tas mūsų tos pilietiškumo ugdymas būti ir vertybinių dalykų sudėliojimas, nes kai pasiklausai toj viešoje erdvėje tokių verksmų, kad aš tu čia pradėjau dirbti, man verslas prasidėjo, man aš tokius nuostolius turėsiu, čia mane armija šaukė. Nežinau, kiek Izraelį galėtų jie taip pavirkauti, pasiskūsti ir ar tokie Šveicarijai. Izraelį būtų nesuprasti. Kitas dalykas, aš tai galvoju vis dėlto apie mūsų elitą. Vat man labai vakar kaip tik dar pagalvojau, kai galvojam, kokias temas čia bus, tai agar pagalvojau, ar Landsbergio sūnus jie tarnaus ar netarnaus. Tai vat man čia bus labai įdomus. Tai va, čia pas mus jeigu prasidės, kad jis važiuoja užsienį studijuoti ir taip toliau, tai čia bus labai blogai. Ne, tai vat dar yra, aš prisimenu tuos laikus, kada patys jauni buvom, kai ta Sovietų armija privaloma buvo, tai tikrai būdavo išpirkimai ir įvairių sveikatą. Kitų dalykų sveikatos. Ir... Bet čia buvo okupacinė kariuomenė. Tai... Na jo, bet okupacinė, bet man atrodo principai ir dabar gali galiuoti. Ja, tai prasme, tos galimybės tokios ja. Buvo taip leisti elgtis. Labai dabar lengva pasislėpti dėl sveikatos problemų, labai lengva. Tai po muzikinės pertraukėlės jau prie tos temos gal negrįšim, kalbėsim apie Šiaulius. Kiekgi tuose gyventojų Šiauliuose? FM. Čia RS2. Šiaulių radijas. Visada žvaliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sugrįžome į radijo virtuvę, įveikėm lazaniją arba lietuviškai lakštinių apkepą, mėgaujėmės žolelių arbata su orinukais. Ir kartu su Genadijumi ir Edgaru dabar kalbėsim apie tai Šiaulių miestas ar traukiasi, ar auga, nes diskusijų kilo čia tokios neseniai diskusijos dėl 100 000 gyventojų mieste yra jų tiek ar ne. Nes paskelbus žiniasklaidai parašius, kad jau mūsų miestas susitraukė ir nebėra tų 100 000, miesto vadovam labai tas pareiškimas nepatiko, nes skaičiuoja skirtingai. Ir kam nuo to geriau ir kam blogiau? Kam čia svarbu tas gyventojų skaičius, kaip jūs manote? Na, čia tik tai yra va, toks pasipuikavimas, kad reiškia Lietuvoje 3 dabar miestai liks didėjai, bet tai aš tai sakau, čia valstybės politika, ko gera per tą 30 metų nepriklausomybės tokia bloga buvo, kad regionų, sakykime, nors visą laiką deklaruoja kiekvieną vyriausybę atėjus apie regioninę politiką, bet tie regionai yra žlugdomi ir teisingai ir Šiaulių, ir Panevėžio regiono vadovai taip ir sako, bet na, ta 100 000, nu, tai ko gero, čia nėra tam miesto, ar 90 bus, nu, prarandas didmiesčio statusą, tai kažkaip tai neteko susidurti, kur tas statusas taip yra ir ko jis svarbus yra. Bet aš tai žiūrėčiau plačiau, kadangi vis dėlto reikia žiūrėti ne tiek, nu, Šiaulių miestą. Nu, turim tą miesto strateginį planą ir miestas tikrai taip dabar jį gobė aplinkeliai.
šiandien, sakykime, būtų situacija, kad Žaliukių mikrorajoną, ten, kur yra už ligoninės prijungs, o tai žadama yra, tik tai, aš kiek suprantu, dokumentai tvarkomi, jeigu prijungs prie miesto, jau mes turim 100 000. Arba tas pats Ginkūnus, tarkim. Jo, ar Ginkūnus, kur virš 2000. Man va, ta apskritai politika tokia truputį neaiškia, visas tas rajonas aplink Šiaulius, tai aš sakyčiau, čia yra Šiauliai. Ir tu žiūrėk, tu surinksi kokį 120 000 ir... Jo, tai tas pats va dabar Verdulių kaimas, Verduliukų kaimas, kuris integruotas mieste iš viso. Riba, nu, jokingai. Eina gatvė ir... Taip. Sako, čia jau rajonas. Tai Bielskio gatvė tas pats. Ir Bielskio ta pati, tai sodo gatvė. Tai čia yra, nu, kaip pasakyti, viena dalis, kaip yra skirstumė, Edgarai, tu pats rajono turbūt gyventojas, ne miesto. Aš esu registruotas mieste, bet gyvenu rajone. Ai, nu, tai čia dabar dar, tai va čia ir kalba yra, žodžiu, buvo remiamas statistikos departamento skaičiais, kad jau nebėra 100 000, o vadovai ten bakšnoja į registrų centro duomenis, kad per 100 000 ir kaip aiškina, kad yra nemažai gyventojų, laikinų gyventojų, atvykstančių iš trečių šalių, kurie turi deklaruoti savo gyvenamą vietą. Ir nepaisant to, ar jis čia būna tik savaitę ar mėnesį, jie yra fiksuojami tarp mūsų, kad jie yra neva šiauliečiai. Tai, čia kaip tolimųjų reisų vairuoti, čia turime dažniausia, mėnesį. Dažniausia didžiausias skaičius, nes mes tų transportininkų turim nemažai. Bet nežinau, kuo taip čia nervintis, kaip Genadijus sako, ką tas keičia, ar ne didmiesčio statusas, bet panašu dar yra priklauso ir tarybos narių skaičius, ar negali būti tokio dalyko. Nu jo, tarybos narių, bet man atrodo, bet ką ten keičiasi, ten, kiek panevežiai, tiek 31. 31 liko, bet ten atrodo 27 tada mažėja, bet aš tai iš viso mažinčiau jų kokius 11 Omohos mieste, su kurio bendrauja Šiaulių miestas, ten 500 000 gyventojų, 11 tarybos narių tik. Tai, tam truputį kita sistema. Nu taip, Amerikoje, bet nu tai, o kas draudžia mums kur dabar sistema, kai keisim savivaldos įstatymą? Tai reikia įstatymą keisti, tada čia daug reikia. Bus keičiamas, ar ne? Tai, o dar ir priklauso ir tas pareiginės algos koeficientas nuo gyventojų skaičius, jisai mažėja, nes pavyzdžiui, kiek žinau, Šiaulių rajone yra koeficientas mažesnis negu mieste. Taip, mažesnis. Gal čia tas dalykas didžiausia tai tokia drama. Kitą dalyką, atkreipčiau dėmesį, man tai visą laiką atsimenu, kai kūrė miesto strateginį planą. Universitetas buvo kertinis dalykas mieste. Jeigu turi universitetą, tikrai tu dabar tu gali vadintis, kuo tu nori. Bet universiteto neturi, to nebeturi. Toj ligoninė, čia žiūriu, užsilenks Šiaulių ligoninė, čia tik tais būtiniausias paslaugas, nes specialistų nebėra. Tai va, mes kalbėkime apie esmę to miesto regiono centro, kuris traukia kažką tai. Dabar jeigu ten, dabar tokį pavadinimą, nu, sumašiau, yra tokie feisbukiniai kvakseriai. Kvakseriai? Jo, vis feisbukiniai kvakseriai. Tai jeigu kvaksi, jie ten pastovi, koks čia mes augantis gražus, jeigu tu esi feisbukinis kvakseris, tai nereiškia, kad tas miestas toks yra. Genadijo, geras terminas. Gerai, jo. Vėdai kvaksteriai. Ir jau įsivaizduojam, kas tokie, ne? Tai aš suprantu, Panevėžys jau nebeturėdamas to didmiesčio statusą, vis tiek šluosto nosį Šiauliam. Bet jis ir neturėjo universiteto, pavyzdžiui. Taip, bet jis šluosto nosį Šiauliam ta prasme, kad, sakykim, ta pati sodra yra, su Panevėžys ir Šiauliai, Panevėžy yra centras, žodžiu, daug, mūsų kariuomenė irgi yra Panevėžy. Muitinė Klaipėdos. Ne, tai Šiauliuose kariuomenė, aš tai nedaryčiau iš to irgi. Ne, bet vadovybė yra ne Šiauliuose. Jo, aš žinau, kad vadovybė, ne, bet mes, atsimenu, tada buvo daug diskusijų ir prekybos pramonės, matau, rūmai dėl iškelimo muitinės. Na, tai visur yra dabar visos procedūros daugumai internetu. Nu, tas vadovas įdės ar Šiauliuose, ar Klaipėdui, tu vis tiek pasineisi ir tau jo nereikia. Nes tu susitvarkai... Nu, bet matai, tada... Darbo vietą, ne? Apie GPM, ar GPM pasiema Klaipėdą, ar Šiauliai? Žiūrėkit, ponai, aš jums galiu pasakyti su GPM-u. Tai situacija, aš bent atsiminu, vat, pavyzdžiui, 2010 metais mes GPM-o, kadangi šiauliečiai statybininkai labai daug dirbo Vilniuje ir kituose miestuose, mes GPM-o daugiau gaudavom
į Šiaulius, kurie darbuotojai dirba kitose miestuose. Na, aš pamenu tą diskusiją VMI mes čia, kad kartu buvom, bet kažin kaip dabar situacija pasikeitė per tiek metų. Nu, dabar apie tai nesigirdi nieko. Ar kiek atiduodam rajonui, kas daugiau? Bet šiauliečių daug dirba kituose miestuose, tikrai žinau, kad daug važinėja ir dirba, ir tas GPM'as, aišku, GPM'o rajonui dabar jo, nes namai statusi rajono teritorijai, tai va čia reikia kalbėti apie tų teritorijų prijungimą prie miesto. O štai išgirdau, Genadijau, ką sakai, iš tikrųjų, gal mums svarbiausia žiūrėti, kiek to darbingo amžiaus žmonių ir jeigu tų jaunų žmonių mes prarasime, jeigu po studijų kituose miestuose jie negrįš čia ir nekur savo gyvenimo čia svarbiausia, ar ne, kad turėtumėm orientuotis į tą, turėtų į infrastruktūrą, į gerų sąlygų sukūrimą šeimom, kurie atneš tą GPM, nes jeigu sens miestas, tai kad ir bus daug gyventojų, tai nieko tas neduos. Ja, tai pažiūrėkit, Akmenė, tik tais truputį pajudėjo, jau ten būstų kainos sukilo, jau vos ne kaip didmestį reikia, jeigu nori nusipirkti kažką. Žodžiu, nematom dramas, tik tais galvojam, matom, kad... Kaip prijungt galvokim, kaip prijungt rajoną. Kaip prijungt prisiūliu. Gerai, tada trumpa pertraukėlė. 97 ir 8 FM Radio stotis Erastu. Visada smalsims. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Sugrįžome į virtuvę. Virtuvės laidą pradėjome nuo eurovizinių dalykų, kad Lietuva ar skils ar ne, bet visai nekalbėjom apie tai, kaip sekasim lietuviam olimpiadoje, ar čia viskas gerai. Ir tik tiek užsiminėm, kad olimpiada galbūt stabdo šitą intervenciją rusų, nors irgi mažai tikėtina. Kaip jums atrodo mūsų lietuvių pasiekimai olimpiadai? Lietuviai neturėjo jie iliuzijų, kad jie geriau ir sudalyvaus. Daugumoj, kai būdavo per žinias, ten rodydavo po žinių, kiekvienas olimpietis dalyvausiantis olimpiadoje pasakydavo savo norus. Tai jų visų buvo ta mintis, kad va, tikrai čia nauja patirtis sudalyvavimas olimpiadoje. Na, apie prizus lietuviai nesitikėjo. Nu, buvo kalba apie Latvius, esu žiūriu, Latvius irgi nepaėmė, negavo medalio. Taip, kad... Bet Latvija gavo rogutėse, nu, tai galim pasidžiaugti vat už Latvius. Jo. Bet taip, tai visumoj, ko gero, ten jiems buvo daugiau dar galvota, kad jie gal dar nesibaigė olimpiadą. Mūsiškiam, nu ką, sudalyvavo pagal savo galimybės. Vakar žiūrėjau kalnų slidininkas, taip liktais pradėjo startuoti neblogai, aišku, ten pati tik tais pradžia buvo, patys geriausiai galė dalyvavo, bet jis nukrito ir viskas, ir ten kelinta 20 su viršum, kelinta vieta. Tai va, tai tikriausiai dalyvavo tiek, kiek gali, na, o olimpiada yra, nu, pagrindinis dalykas dalyvauti. O juk čia... Taip, dalyvavo, aš tai sakyčiau, šaunuolį. Jo, čia vien atranka praeit papulti olimpiadą jau yra didelis iššūkis, tuo labiau tokiai Lietuvai, kuri parodykit, mes ką turim iš žiemos sporto, taip, infrastruktūros, būtent, nieko neturim. Kalnus lydininkai treniruojas Austrijoje, betloninikai dar kažkur, tai ir va taip... Savo čia nieko neturim ir nėra ko norėti. Ir kaltų neturim. Jo, ir medalių nėra tada. Jo. Tai gerai, kaltų paieškokim ten, kur jų galim rasti. Genadijau, čia gal arčiau. Jo, tai Žalgiris padarė stebuklą. Tikrai išvažiavęs Monake laimėjo varžybas. Ir nors atrodė, tos varžybos jau tokios buvo, na, visą laiką apylygiai, Motiejūnas pirmą kelinuką gerai sužaidė ir galų gale paskutinį atako į Lekavičius įmetė dvitaškį, Džeimsas bandė mest tritaškį per Nibo ir nepataikė ir pasiekėm gan gerą pergalę. Šiauliai rytoj žaidžia su Klaipėdos Neptūnu ir šį savaitgalį Karalius Mindaugo taurį šeštadienį žaidžiam su Žalgiriu ir sekmadienį dėl trečios ar pirmos vietos, dabar neaišku, jeigu nugalėsim Žalgirį dirbti pirmos. Labai neblogai Baskonijoje Rokas Giedraitis, jis nors Eurolygos mačą jie pralaimėjo, vakar laimėjo prieš Ispanijos komandą Rokas, bet jis stabiliai, ten 12-13 taškų, naudingumo balų apie 15 ir taip gan Sedekerskis ką tik persirgis, tai Sedekerskio žaidimo tokio nėra gero.
Na, tai Šiauliai, na ką, Šiauliai, sakau, žiūrėsim savaitgalį. Žiūrėsim savaitgalį. Sėkmės reikia palinkėti Šiauliai, yeah. Bet tai, jau šeštadienį. Ne, aš tai galvočiau, kad šeštadienį Žalgirį galima, Žalgiris gal, vėlgi, čia man atrodo, žaidžia dar Eurolygos vienas varžybos. Ai, ne, jau pertrauko dabar, tai ko gero, aišku, ir lauksim mėnesio pabaigoje Lietuvos rinktinę. Bus įdomu pažiūrėti langas ir kiek čia tų dalyvaujančių, kaip, kas rinktiniai bus ir kaip seksis. Tai baigiam valgyti savo lazaniją, gerti raminančių žolelių arbatą raminančią ir ruošiamės švesti gražias šventes, ar ne? Šiandien neminėjom knygų dovanojimo dienos. Ar Valentino dienos. Ja. Aš sakai, Valentinkė šiandien. Šiandien pasižiūrėjau, kad knygų dovanojimo diena man pasirodė įdomesnė. Valentinkė, gal užmiršom per karantiną. Kažkas ten taip nutikė su jie. Ir ruošiamės susitikti po savaitę. Pasimatysim aikštėj. Iki. 97 ir 8. Radio stotis RS2.